Sveiki, sveiki, pas mus vėl atvyko pats nuostabiausias Klaipėdos burtininkas ir minčių skaitytojas Ramūnas, kuris šį vakarą mums parodys dar vieną fokusą su kortomis ir jo metu vėl atspės mano įsidėmėtą kortą. Kiek tai gali tęstis, nežinau, bet bandykime, važiuojam. Nu ir labas vakaras. Taip, paprašysiu dabar. Čia yra 52 kortos kaladiai. Ar perskaičiuoti? Gali skaičiuoti, gali. Viena, dvi. Okei, neskaičiuokim, patikėsim. Ir dabar aš susisuksiu. Įsirinksit 21 kortą. Aha, 21 kortą man reikia. Ir vieną atsiminsite savo mintyse. Supratau. Garsiai nesakykit. Gerai. Jau man iš karto net suskaičiavus kortas atsirinkti. Ramūnas yra nusisukęs, va, nežiūri. Mes čia sąžiningai viską darom. Tikrai, tikrai. Skaičiuokim. Viena, dvi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ramūnas vis dar nusisukęs. Kitas į šalį dedam. Jo, vien tas patrauksime kaladę. Taip, o iš tos kaladės mes išsirinkime, pavyzdžiui, kortą šitą. Va, ne? Ir nesakom. Paslėpėme. Ir Ramūnas gali atsisukti. Jo, čia ir kurias dabar, žiūrim? Šitą kaladę. Šitą mes žvelsim. Jo, šitas paslėpim. Šitą. Viskas, paslėpiau tą kortą jūsų mintyse, kur yra. Mes visi atsimenam, kuri kortą. Pažiūrėsim, kaip tau gausis. Dabar nukelkit. Dar ir kelti reikia. Reikia, būtinai čia. Nukeliam. Čia kitaip burtai neįvyks. Apžiūrėkit, aš dar taip pamaišysiu. Gerai, tinka. Taip. Okay. Dabar aš dėliosiu, atversdamas į tris krūvėlės, nes man reikia perskaičiuoti. Turi gautis po 7 kortas krūvelį, nes yra 21. Taip išeitų. Tai va, atsiminkite, kokioj krūvelį bus jūsų kortas, bet man nesakykite garsiai. Gerai. Ir ne jokių mimikų, nieko. Nu, aš dar sėkis sumaišysiu. Nu, jau tiek primaišiau. Jau primaišiau kažką, tai jau čia nebežinau, kas čia gausis. Pradedam. Ar man pagreitinti? Nėra skirtumo, aš galėsiu pagreitinti. Nu, gal aš žinau, čia atmintinai eilės visas, bet aš nežinau, kas mintys ar jūs. Tai va. Kokia vieta? Na, kągi, toj. Krūvelė yra mūsų korta. Negali meluot? Negali meluot, nes tada aš irgi gausiu. Ta pati daru. Ilgokai vyksta, ne? Aha. Čia man juk reikia atsiminti visas kortas, jūs patys pagalvokit. Čia mintinai mokinėsis. Ir dar žinoti reikia, kas minty yra, kur. Okei, okay. Šitoj krūvelį mūsų kortą. Šitoj krūvelį? Šitoj. Nu ką, trečią kartą, sako, ne, trečias kartas nemeluoja. Ne, Ramūna šį kartą susimaus. Gal, žinot, čia nepilnatis šiandieną. Nežinau, kaip veikia man. Nu ir kur? Nesupratau, bet dingo tą kortą. Jokauju, aišku, šitoj krūvelį mūsų kortą. Sveiki. Mėgstamiausia kortą. Aš dabar mėgstamiausia tokia širdelė nupiešiu iš kortų. Na. Jis yra čia. Pasakykit garsiai, kuri, kas? Nu, kryžių dama buvo. Nu va. Akurats? Nu, norėčiau vieną rusišką žodį pasakyti, bet davai lietuvišką. O tai velnės, ką? Nu. Ačiū. Nu, ačiū. Uždėmėsi. Ačiū uždėmėsi. Mokykitės, aš šitą fokusą ko gero irgi išmoksiu ir kitą kartą būtinai parodysiu aš. Ir Ramūnas manęs neišdurs. Tai kągi, iki sekančio karto.